apmaudu, kad pralaimėjom kovą dėl patekimo į finalą. Džiugu, kad po ilgos pertraukos Šiauliai kovėsi tam finaliniam ketvirtį. Kaunasi dar, nesibaigė dar kovos. Tai dviejopas tokios mintis. Šiandieną, kas liečia varžybas, tai, na, sakysim, pritrūko jėgų, pritrūko kozirių, kad buvo geras nusiteikimas, geras psichologinis klimatas, viskas super parodė ir pusę rungtynių. Bet paskui pradėjom birėti, reikia truputį suspaus daugiau. Ir vienas ir kitas, matau, kad pavargė visai ten, neklauso nei tos kojos, nei rankos, tai labai sunku ten ką nors padaryti. Tai dar džiaugiuosi, kad kovės iki galo ir taip žmonės pasakė, kad šaunuoliai kovėtės, išgaudėm iki pat paskutinių minučių, sekundžių. Žovių buvo stipresni. Taip atrodo, pabandyt paeksperimentuoti šiandien šiek tiek ir su starto penketu, kaip man, kiek pasiteisino toks variantas? Jeigu pusė rungtynė buvo gerai, tai reiškia visi eksperimentai buvo geri. Ar ten keitimoje, dar kažkas ir ta gynyba, kaip mes pradžią kokią norėjom, kaip paskui darėm, viskas buvo gerai. Antroji pusė sugriuvom, trečio kelnio pradžia, tokia sakau, nu, išėjom, kad nebėra to tokio šviežumo. Gynyboje, kuomet buvo ant parketo varžovo ekipoje, nesikeitėt, visais kitais atvejais daug labai keitėtės, toks ir buvo sumanimas. Nu taip, buvo yra per stiprus, kad pasikeisti, kad galėtų atlaikyti į mažas, ten reikia turėtų įgūdžių, kad mokėti išprovokuoti, ten kokį čaržą pasistatyti, pasistatė vieną kartą įsėjęs duoda baudą. Nu ką, viskas normaliai, jie, sakau, buvo stipresni ir... Martynas Varnas ir Nemanebės Bradis, aš šiandien grįžo į reikiuotę, bet panašu dar ne pačios geriausios formos abu. Be abejo, niekada nebūna taip. Po traumo žmogus, kai grįžta, tai jis yra statistinis vienetas, bet jis nėra toks kovotojas, koks jis buvo. Čia ir Eurolygoje tai būna ir viskas, sako, va, žaistinai, čia nieko dar nereiškia. Žais, kada jis įgaus tą formą, kada jis pasportuos kažkiek tai laiko su komanda. Taip, kad, nu, kaip pasakyti, džiaugiuosi aš, kad jie galėjo judėti ir Varnas, mačiau, išlupčiodamas bėgioja, nu, pagarba, kovojantiem žmonėm. Apie Danielių Baslyką dar norisi paklausti, metat, kaip ir sakiau, ir starto penketą, paskui ilgai nežaidė ir tada ketvirtam kelinį, atrodo, Armudą pakeitė. Galit pakomentuoti gal tą sprendimą? Jis gavo tris pražangas ir nežaidė. Ir, kaip pasakyti, na, visą laik leidė žmogų ir turi kažkokių tai vilčių ir minčių, kai jisai sužais. Na, kažko mane nenudžiugino šiandieną. O pabaigoje tai aš matau, kad žmonės nebetlaiko, tai aš ir galiu pasakyti tokią pasaptį ir Giedriu, ir Zy pasistačiau Armudą ir sakau, jūs čia ir sėdėkit šalia mano vietoje ir parodau, einat keistis, kad porą atakų galit pasiginti, vienas daugiau, kad pultų, kitas gintųsi, tai taip norėjau. Ir Baslyką išleidau, nes jis vyras toks tvirtas, jis galėtų, bet šiandien nebuvo jo gera diena. Eimantus Stankevičius šiaip tokia ganėtinai sunki serija, bet šį vakarą gerai pradėjo rungtynės ir gynybui tokių gerų epizodų ir porą tritaškių pataikė, kiek jam reikėjo tokių rungtynių asmeniškai. O nesakyčiau, kad čia geros rungtynės, jis gali žaisti daug geriau, buvo tokie skuboti sprendimai kažkokio neįvertino, kad prieš didelį žmogų neapžaidė metę, nebuvo pačios geriausios. Nesakau, kad blogos, jis iš tikrųjų mane džiugino paskutiniu metu, kaip jisai dirba gynyboje. Jis toks darosi patikimas žmogus, anksčiau sakydavom čia. Tas tik tai gali, bet nebuvo geriausias. Smitas per pastarosius du mačius pataikė 10 tritaškių ir turbūt buvo tas faktorius, kuris daugiausiai pridarė problemų šitoje vietoje. Kodėl nepavyko pristabdyti jo? Pamenat antro kelnio pabaigoje, man atrodo, kur jis įmetė. Mes turėjom persvarą ir jis įmetė. Ir išėjo Baslykas Danielius kaip tik, kad jį dengtis. Ir jis neteisingai ten dengėsi. Ir aš sakiau, pamatysi jis dar pirmės ne tiek. Čia tai būna. Čia ne mano išmislas, mano patirtis tai parodo. Jeigu yra žaidėjas metikas, jis nori mesti ir jis nori ten žaisti su kamuoliu ir gauti tą kamuolį dažniau, tu daryk viską, kai jis negautų tą kamuolį. Tada tikimybė, kad jis ten kažkokį skubotą, mes dar kažkas metimą. Dabar Smitas, jis nebuvo įmetęs iki tol. Aš sakiau, stok, tegu jisai prasiveržė iš eilutės, jam neleisti mes tritaškį. Taip pat tas tritaškis toks buvo. Na, aš pats čia toks. Tai pagalvoju ir dažniausiai taip ir atsitinka. Tai pagalvoju, dabar įmetė tokią, visiems nuotaiką nekokią, einam per ilgąją pertrauką ir jis paskui atsidarė. Jis įmetė, nieko negaliu sakyti, ten ir neblogi gynės, jis įmetė per rankas tokius sunkius metimus iš toli, viskas, nes jis pagavo tą, kaip sakysim, tą tokį momentą, pojūtį gerą metimam ir jis ir sumetė.
jis ne vien mum čia, jisai geras žaidėjas, jis metė visiems. Kaip be būtų Šiauliams po 10 metų sugrįžimas LKL pusfinalį, kaip manot, ko žaidėjai išmoko iš šio pusfinalio serijos ir ką galės panaudoti mažajam finale? Jūs paklauskite žaidėjų. Man atrodo, kad jie ūktelėjo, kažkas, aišku, pralaimėjimo skaudų ten įsidėti, atrodo, kad va, taip, taip galėjo sužaisti. Aš galvoju, kad vis, ir per visą sezoną, ir kas ilgiau buvo ten, Stankevičius ar Varnas, kiek yra, mano akise jie darė pažangą, jeigu pamenat, atgal grįžtant, kaip žaidėm su Jonava, kai buvo ir... Ir Džonas traumuotas, ir Donatas negalėjo žaisti, susuko koją ir kitą dieną žaidėm, ir Eimantas, ir Varnas, galima sakyti, dviese išnešė tą pergalę tokią ant savo pečių. Tai anksčiau aš to nebuvau matęs ir jie pasirodo, sakau, va, Marčiau, kaip aš ir svajoju, tu esi vienas, du, trys, nu, gali trečių numerį ir antrų, pirmų žaisti, kad nebijoji su kamaliu žaisti. Tai mano akimis tai jisai ūktelėjo, va, toks universalus darosi, nes šiam sakiau, tu neturi būti nei toks, tu turi būti universalas. Tai ir kitiem, pavyzdžiui, dabar labai gaila, kad Paulius Danusevičius negalėjo žaisti, bet jis labai didelę pažangą darė ir jisai, vat ir čia bandėm ir trečių, ir ketvirtų numerių žaisti ir visur jis negadino tą žaidimą ir jis kamuolius gerai ėmė, viskas jis, aš galvoju, jie tokie didžiausią pažangą padarė žaidėjai ir labai džiugiuosi, kad kažką padarė ir dar jiem liks tos įtemptos tokios kovos, duos patirties, pasitikėjimų ir ateity. Pozityvus atrodo tas kylantis žiūrovų skaičius, šiandien vėl rekordas 4800. Ką galit pasakyti apie tai, Šiauliai? Galiu pasakyti tik tai, ačiū ir malonu, kad yra Šiauliuose tie krepšinio mėgėjų, kad krepšinis iš tikrųjų yra vat, jau Šiaulių, galim sakyti, religija, jeigu tiek žmonių renkasi, jis anksčiau taip sakytų, a, Šiauliai nieko ten neparodo, kažką reiškia, už kažką pamilo, pamėgo ir labai, labai gerą vidui, nors ir pralaimėjom, liūdna, negera nuotaika, ne liūdna, negera nuotaika, bet kad tiek žmonių tikė ir žaidėjom, kaip sakiau, vat, ir padėkokit, kad susirinko ir jeigu bus labai sunku aikšteliai ten griūsit, kelsitės, nu, pakelkit akis, pažiūrėkit, kiek žmonių yra, kiek šypsosi, kiek jums ploja, ten net nugriūvus, kiek ploja, tai turi suteikti jums tokių vidinį jėgų. Čia iš tikrųjų taip yra, jau aš sakęs, kad ten po 10% dada jėgų, kai pamatai, kad tiek žmonių yra. Džiugiuosi už šiauliečius. Kad jau išpranašavote Eurolygos finalą, tai ką prognozuojate rytoj laukiančiame pusfinalio rungtynėse Panevėžyje? Ir ko norėtumėt mažajame? Panevėžyje, aš galvoju paklausyti apie Eurolygą. Aš galvoju, kad Žalgiris laimės. Serija rungtynės? Rytoj laimės. Paskui bus matyti. Tai pabaigai trenerį prašėt paklausti apie tą Eurolygos finalą. Tai paklausiu. Neklauskite. Sugadinsit mano kaip orakulo poziciją tokią. Neklauskite. Mano abi komandos žaidžia finale ir už abi pasakiau, jeigu pamenat Vilnių kaip sužaidėm. Sakiau, kad laimės Anadolu, paskui real, kandidatas sekantis yra Realas. Pasakiau šitą, abi žaidžia finalę. Laukit gražių vaizdų. Nu tai sveikinimai žaidėjams. Visų pirma, kai jūs žaidžiat kartu, jūs esat neįtikėtini, kai jūs žaidžiat kartu. Taip pat sveikinimai trenerių štabui. Labai noriu pabrėžti didelį Džordžo Dedaso indėlį kiekvienose rungtynėse. Aišku, nieks nesibaigė, mes tą indėlį turėsim toliau, bet tos idėjos kiekvieną dieną nuo ryto iki vakaro visą laik pilnas tų idėjų. Taip pat Gustą pasveikinti norėtųsi, nes tikrai žmogus tobulėja kiekvieną dieną, jis jau galėtų dabar dirbti kiekvienoj komandoj aukščiausio lygio asistentų ir tikrai juda į priekį labai stipriai. Tada norėčiau asmeniškai pasveikinti, nes lemo į sezonų dalį turim sveikus žaidėjus, tai labiausiai aš žaidėjams norėčiau palinkėti. Per tas laisvesnės dienas, kuo geriau palsėti ir tam toj visoj finalo serijoje išlikti sveikiems. Šitas svarbiausia yra, norisi pabelsti ir į tą stalą. Jeigu būsim sveiki, bus įdomus finalas. Sugrįžtant dar į šitas rungtynės su Šiauliais, skirtingos tokios pirma ir antra rungtynių pusės. Kaip pakomentuotume tą visą įvykio? Aš manau, kontroliavom rungtynės per gynybą.
pirmoji rungtynių pusė, jeigu taip netrodo, kad mes kontroliavom, tai vėl tik dėl to, kad mes polime neradom vėl tos kantrybės, kažkur nebom stiprų su kamoliu ir iš tų klaidų žaidė Šiauliai atviroje aikšteliai, pelnė tuos pigesnius taškus, kur jau mums sunkiau apsiginti. Antroji rungtynėje pusėje išvengiam tų tokių klaidų. Ir tikrai jo sustabdėm su keliom skirtingom gynybom. Nu, tikrai rungtynės kontroliavom ir visą seriją, galiu sakyti, kontroliavom per gynybą, išskyrus aišku antrose rungtynėse, kur mes nekritom ant to niekieno kamulio, kas buvo šiandien, matėt, liko minutė. Buvo ten dviženklis mūsų skirtumas, bet vis tiek žaidėjai krito, aukojosi ir aišku yra tų mėlynių, bet tai yra to kaina. Dar vienerios geros Speedy Smitho rungtynės, ypač pirma rungtynių pusė, ar nepasigėdo ten per pirmus du kelinius kitų žaidėjų didesnio indėlio? Ne, sakau, mes žaidžiam kartu ir tikrai neišskirsim, kas kažkokią atkarpą sužaidžia, kažkokias vienas atskiras rungtynės sužaidžia, kas ne, šiandien žaidėjai norėjo užbaigti seriją, ją užbaigė ir jie verti tų kelių dienų poilsio ir persigrupuot ir gerai pasiruošt artėjančioms svarbiausioms kovoms. Jie šiandien labai dažnai visi penki keisdavosi gynamaisiais ir jūs labai gerai išnaudojate pranašumo situacijas, kamulio įvedimą į aukštų ūgiam. 46 taškus net pelnėt iš baudos aikštelį. Ar ruošiatės tam, ar čia taip natūraliai išėjo geras puolimas prieš važovus keitimą? Taip, mes matėm, kad jie, ypač kai mes nesam aikštelėje subuva, su kitais aukštų ūgais jie norėjo tą keistis, aišku, tą pasiruošėm, bet pirmoji rungtynių pusėj gal tas nesivertė taip taškais taip dažnai, kaip norėtųsi, bet mes vis tiek provokavom jų pražangas ant pausto ir įvedinėjom ten kamuolį. Kai kamuolys kažkur būdavo užlaikytas ar nebūdavo stiprus su kamuolį, tiesiog nubėgdavo į savo greitą puolimą. Tai kai suradom kantrybę, suradom geresnius kampus perdavimo į baudos aikštelę, tada ir atsirado rezultatas. Finale, kuri komanda gal būtų parankesnė, Žalgiris ar Lietkabelis? Abi komandos stiprios ir lai išsiaiškina tarpusavyje. Pavojingos abi komandos ir gal Lietkabelis žaidžia stabiliau, bet Žalgirio nereik nurašyti, čia ten irgi viskas dar nebaigta ir manau, tą rytojus rungtynės tik parodys. Ar nestebina, kad Lietkabelis pirmauja seriją ir dabar žaidžia namie ir gali baigti seriją? Ne, mes matome, kaip Lietkabelis žaidžia visą sezoną, tas stabilumas tikrai pagirtinas yra, o Žalgiris tikrai gali aukšto lygio rungtynę sužaisti, aukšta intencija, kokybiška tiek puolimo atkarpomis, tiek gynybos, bet jie to stabilumo gal neranda. Tai toks ir skirtumas, bet čia jau nesinori siplėstis. Smitas per pastaruosius du mačius pataikė 10 tritaškių. Ar tai kažkas naujo, ką sužinojate apie jį ir kiek tokia lyderystė bus reikalinga finale? Smitas visą karjerą nuo pat studijų laikų buvo žaidėjas, kuris darydavo kitus geresniais, kuris sukurdavo visiems, kuris žaidėjus padarydavo geresniais savo komandoje. Ir kuo jis suspindo kitomis spalvomis, šiemet suspindo, kai jisai tapo rungtynių faktorium polime, kuris gali spręsti rungtynių baigti pats ant savęs. Tai tikrai džiaugiamės, kad Speedy žengia tokį didelį žingsnį šio sezono metu mūsų komandoje. Reiškia, jam kažkas čia tikrai tiko. Lukas Uleckas čia nežaidė, ar čia buvo taktinis sprendimas ar kažkokių kitokių problemų? Tai yra play-offai ir kartais galbūt panaudosim dar mažiau žaidėjų. Suprantu, kad jum ryto fanai yra patys geriausi, bet kaip įvertintumėt Šiaulių palaikymą, šiandien rekordas užfiksuotas? Nu, pasisekė mums išplaukti iš tos geltonos jūros. Bet fantastiškai palaikė šaunuoliai, tikrai reikia išreikšti pagarbą visų pirma Šiaulių komandai, žaidėjams, treneriui. Prieš juos žaisti yra smagu, nes jie nežaidžia to, vadinkim, nešvaraus krepšinio su flopinimais, su vaidinimais, tų pražangų ieškojimais, ten kur jų nėra. Tai tikrai žaidžia tą vadinamą fair play. Aišku, mes pasišnekam, tarpusavį žaidėjai pasišneka, tas yra, bet tas biški puošia krepšinį, bet aš turiu omeny, kad švarus krepšinis vyksta tose vietose, kur nėra vaidybos, o pas Šiaulius tos vaidybos nėra. Jie kaip moka, taip žaidžia, o žaidžia tikrai gerai ir tikrai linkime jiems sėkmės serijoje dėl bronzos ir tikrai
Tikrai tikiu, kad ten bus su šitais ir galiais, su šita geltona jūra. Aš tikrai tikiu, kad jie turės daug šansų prieš bet kurią komandą. Sakėt, padėkų savo štabui, žaidėjams, bet tai ir jums antrasis finalas iš eilės. Kiek jūs tai asmeniškai džiugina? Nu, žinot, čia ne man spręst apie pačio darbą, bet esmė, kad antras finalas, jau gal tos patirties šią pernai gauta yra. Gal neteisingai pernai sureagavom į pasiekimą po pusfinalio, kad šiek tiek apsidžiaugiam per daug, bet šiemet jaučiam, kad gali visaip čempionatas baigtis, todėl tikrai nesiruošiam šiandien švest, perspėjom ir žaidėjus, kad skirtų laiką poilsiui ir tų smulkių traumų išsilaižimų ir tada turim kipti darbus ir teisingai pasiruošti finalui. Tai žengsim į tą finalą ir tikrai atiduosim visą save, nes jaučiam, kad šansas šiemet tikrai yra.